Sveiki, šiandien pasimokysime šiek tiek būdvardžių, kurie baigiasi galūne as. Pavyzdžiui, aukštas, protingas, keistas, kvailas, žemas ir taip toliau. Hoy vamos a trabajar unos cuantos adjetivos que tienen la terminación as y vamos a analizar algunos ejemplos. Pavyzdžiui, jos sūnus yra labai keistas. Su hijo es muy raro. Jis yra laimingas. Él está feliz. Pavyzdžiui. Gerai. Nežinojau, kad jis yra toks kvailas. No sabía que él era tan tonto. Mano draugas yra labai protingas. Mi amigo es muy inteligente. Ir jeigu norime iš šitų būdvardžių padaryti moterišką giminę, tai galūnė lieka a. Įsikerėjimos describir las calidades en femenino, simplemente tenemos usar la terminación a. Pavyzdžiui, ji yra labai protinga. Ella es muy inteligente. Ji yra žema. Ella es muy baja. Ir taip toliau. Taigi tiek ir laukiu jūsų sakinių. Espero vuestras frases. Iki.